Laikas važiuoti ant stendo, pažiūrėsim, kiek Karolsas įsuks kilovačių. Nebus stebuklo, bet to prasme, vis tiek matysim, kiek nuėmus dirželį, kiek be chargerio originaliai ir kiek su chargeriu pajungtų. Kažkur tai dingo iš kartingų variklis. Rimtas šitas dalykėlis, blemba, kosmosėlis. 4 varmų kartingėlis. Taigi, rišom prie stendų ir galvojam, kad reiktų kuo didžiausią šansą duoti interkuleriui dirbti, nes čia jisai tik apačioj biškyt oro gauna, tai ventiliatorius irgi nebaisė ir apačioj jisai tiek apūs, nu žodžiu, tiesiog nuėmė numerį, šiaip tą numerį reiktų pakelti ar perdyti iš šoną, gal paskui ten kažką pamodinsim, bet kiek gaus, tiek gaus, nebus čia labai jam vėsu, bet žodžiu, vis tiek manau, matysim vandens, jo dar pabandysim, pažiūrėsim, koks skirtumėlis. Nu, to prasme, užpurkšt vandens, kad būtų drėgna ir tada visai kitaip atiduoda į atmosferą tą šilumą. Nu, reiškia, geriau aušina. Pasidarysim čia bandymėlių, mokslinių eksperimentų. Ką tu čia pridarsi? Palauk, čia yra sklendė gazo, kuri patraukia va, kaip paleidė, tipo nuo brislėgio atidaro sklendę? Bandysim suk dabar, tai iš pradžių suksim, nu, tiesiog taip, paskui užpurkšim interkulerio vandens, kad pažiūrėt, ar aušinant orą kažkiek tai ten pagerėjam, tu pasme efektas pats, nes kuo geriau aušino interkuleris, tuo šaltesnis oras, tuo tankesnis oras, tuo daugiau kam degti ir geriau važiuoja. Tai, žodžiu, tą teoriją bandysim patvirtinti ir tada dar pabandysim numest dirželį, pažiūrėt, kiek be chargerio atmosferikas turi. Man reikia iš jų magą, kad daugiau akių būtų. Nu? Ir ventiliatorių, ne? Matėm, kiek jis turi iš savęs. Tai jo, grinai tas pats. Identiškai. Galim pažiūrėti dabar, kiek pats chargeris nuima, kiek jisai valgo arklių nepučiant į variklį. Aišku, jisai mažiau valgys, nes jam nereik būsto kelt. Dabar gausis jisai nebūstint. Bet vis tiek, kažkiek suvalgys. Ir paskui numetus dirbėm. Tada pamatysim tikrai skirtumą tarp chargerio, kai jisai nėra. Nes dabar, kad nuimsim, tai būstas dings, dabar jis automatiškai mažiau turės kilovato. Nu tai jo. Nes papasakot, kaip ten sandariu, sandariu tas sklendė yra? Nėra baisiai, nu. Jau taip, nuo 3 tikrai pūsų yra. Jeigu tai dabar, jeigu dabar užkėdėtum, tarsi pūsų nuo 3, ne? Tik tais po sukimo iš gazo negali paleisti. Tai va, kad tas paėmė. Ai, bet žinai, jeigu šiaip galima, bet reikia kažko užgušom turėti. Čia kelių diametras. Bandysim galbūt šitą sklendę išmesti ir ją užglušint, kad, nu, reiškia, per ją kažkiek vis tiek oro praeina, kai jinai užsidarius, nes drosliniai sklendinai nėra idealiai sandari. Tai pabandysim, jei kažką rasim užglušinti, tiesiog, kad nebūtų išeinančio būsto to kažkur tai. Tai galbūt iki 0.25, kuri dabar pučia ties ribotkė, pūs iki 0.3 ar kažką, nu įdomu, kiek mes prarandam. Bet reikia ras zaglūškę ir tada reikia pajungti vakumą ant mano to bobo, kur dabar jisai tik tai skylę užkiša, kad reiškia būtų kruslėgių dėtis, nes kitu atveju čia sprauks viskas, kai gazą atleisi. Sena starlė, tau čia sklendys. Plėtės į to.
Sklendė, dabar matysi. Filmuotų. Čia bus. Pažiūrėt, kaip darinėjasi sklendė. Mano boost kontroleris. Taip. Bandom žiūrint, kiek daugiau užpūs, principe, tik tai, kad sandaresnė sistema dabar pasidarė ir viskas. Kažką nušovė. Tai kai atleidai gazą, tai žinai, ten daug srautų. Aš švelniai bandžiu atleisti, iškiai užbūginau nuo be to. Neaišku. Bet jisai net negirdėjau, kad šnypštų. Šiaip būsto tai nebuvo visiškai daugiau absoliučiai, nieks nepasikeitė jam būsto. Nu, tipo 1 kW daugiau, ne? Jo, nu gerai, pavadinkim 2 kW. Nes čia tas ribotuvo bairės, bet iki jo mes turime 101 ir 99. Jo, nes visi 2 kW, nes aukštuose sūkiuose. Bet nuo 4-8 panašu, kad jisai padarė plus. Kažkiek biškį jo gal. Nu, gal generuodė, bet matyti iš tikrųjų biškį daugiau buvo. Čia sandaresnė sistema. Jo, nu čia buvo pilnai sandari, galima sakyti, sistema, bet tu, sakykim... Nu, tiek sandari, kad nušovė. Nu, palyginus... Einam pažiūrėt, kad nušovė? Palyginus, tai dar ne taip blogai, ta mano sklindė irgi sandarin. Dirželis vietoj dar. Ai va. O, čia pamirčiau aš tą lūpą padaryti. Nu gerai, geriau negu sprogęs koks radiatorius ar dar kažkas. Gal aš specialiai tai padariau. Aš galvojau, gal bobina iš jų. Ką, važiuojam? Nu va, pagal idėją turėtumėm būti atmosferos lėgiui. Absoliučiai be pusto, nes atjungiam tą čardžerį, kad jisai pustų tiesiog į lauką. Mokslininkai nustatė, kad be kompresoriaus yra 24 kW mažiau. Nu, su kompresoriumi, bet nepajungtų. Nepajungtų be būsų, tai dabar ir realiai pamatysim, tai kai be dirželio bus. Tai idealiu variantu turėtų būti dirželį nuėmus 8.1, jeigu kaip pagal gamyklą. Dirželis pašalintas, žiūrėsim, ką turim. Statė, bus kai gamykla ar ne? Jam, aš įtariu, kad bus panašiai jo. Aš sakau, aš tuom vienas. Nulis. Na, tai minusai atrodo. Tai čia blokas. Įtariu visai. Prasme, visiškai gamykliniai kilovatai. O išmetimas, o jau šrotiškumas to išmetimo, tu neįsivaizduoji. Turime raudoną kreivę yra su kompresorium, be būsto, o juoda yra su be dirželio kompresorius. A, nu, reiškia, atjungtas kompresorius visiškai. Tai mes turime skirtumas... 3 kW grupėje, ne? Mažiau. 4. Ar daugiau? 7, 7, nu, gerai, 3,5, nu, čia toksai... Nu jo. Tai realiai kaip kondiškė tiek pat nuima, ne? Nu, tai buvo, plus minus. Vos daugiau negu kondiškė. Plus minus, jo. Tai... Nuo kondiškės dirželio, tai už tai turbūt taip ir yra.
tikėjausi daugiau, įdomus, aš kiek su būstu. Jo, su būstu tai faktas, kad daugiau tikrai jisai nuimtų. Nu, pagal tiek prideda, panašu, kad visai neblogai. Nu, veikia sistema, žodžiu. Taip, tai turim juodą, kol neįdėjom kompresoriaus, galima sakyti, 81 kW visiškai gamykliniai kW ir žalia su kompresorium 0,25 baro ties ribotų. Ir kaip matom, nuo pat apačios padeda kompresoriukas mūsų, tai ties pačia apačia realiai 0,15 pučia ir kaip matom, taip progresyviai ir didėja tas galios nuo atitrūkimas nuo originalių, nuo kartu su būstu, taip ir kyla viskas labai gražiai, iš tikrųjų. Tikrai, tvarkingai užsibūstino. Nu gerai, padarykime dar vieną testuką. Atjungsim šitą išmetimą šrotinį. Tiesiog ten, kadangi greitai jungtis, tai čia greitai atjungti. Ir sužinosim, ar išmetimas šitą stabdo iš viso kažką, ar ne. Atmosferikas sukam be išmetimo. Čia, kur nu, juoda dabartinė, 84 kW. O, o daugiau? Nu, nuo, per visą kreivę yra daugiau, vos daugiau ir nuo 5,5 pradeda skirtis kreivė. Ir turime nuo 81 iki per 2 kW. Dar dabar dėlam kompresorių su kompresoriumi sukam. Tai reikia. Čia būsto mačiau visiškai identiškai. Taip, beveik 4 kW skirtumas. 4 daugiau negaunasi, be išmetimo čia tik tai skirtumas. Taip. Turime 103, o prieš tai buvo 99, taip aš Jo, tai išmetimas reiškia tikrai nestebuklingas. Tai ką, ir turbūt šiam kartui tiek, užsimesim išmetimą ir važiuosim namo, škyvelį keisti. Kaip visada, noriu labai padėkoti Kauno technologijų mokymo centrui, kuris leido pasinaudoti jų puikiu stendu. Tapkit ko tikrai šustras stendas. Šiaip jie turi tokios įrangos labai įdomios, geros ir suvedimo stendai, keltuvai, staklis, visokiausi dalykai. Žodžiu, puiki mokykla ir tikrai ramia sąžinė galiu parekomenduoti, jei kas nors galvojat, kur čia mokytis po tų 12 ar 10 klasių. Tiek praktinė prasme, tiek teorinė. Tarp kita ko ir aš pats esu čia baigęs mokslus. Pasikėlim dar šiek tiek numerius, kad gautų srauto ten normaliai per tą angą, nu, kiek įmanoma, kad veiktų dalykai kiek įmanoma. Ir jo, viskas šiaip labai sėkmingai.
Tai kaip girdėjom, dalykas veikia būtent taip, kaip ir aš noriu. Kad ant laisvų apsukų ir ramiai važiuojant, kad nebūtų nekeltų slėgio, čardžeris be reikalų nepumpuotų, nekaitintų oro. O kai duodam gazo ir čia dingsta vakumas, pasidaro slėgis, tada darytųsi būstą, žodžiu, soks ir būstintųsi dalykai. Reiks dar pralėkti, išsirinkti, kurio garso noriu, nes čia biškiai skiriasi, kai yra uždėtas ir nuimtas šitas angaliukas. Tiksliau sakant, kuris mažiau girdis, nes čia didžiausias tikslas mano yra, kad nesigirdėtų, kad kuo mažiau švilptų, nes kai anksčiau šitas išleidinėdavo orą, tai tiesiog ramiai važiuojant girdisi toks šnypštimas salone. Ten neįkyrus, bet tiesiog šnypštimas, kaip kažkas kiaura būtų. O šis čia, kadangi labiau priekyje ir šiaip visai slėgio nėra, kad slėgių išpučia, o tiesiog ramiai pilnai atsidaręs voštuvas ir išeina tas oras, bet turėtų mažiau to šnypštimo būti, tiesiog dar pasirinksim tą toną. Na, laisvų tai iš viso beveik nesigirdi to čardžerio, tai irgi labai gerai. Nebent nori pafleksinti, bet žodžiu čia. Pafleksinsim mes ir taip, plus dar žodėsim mažesnį iškyvelį ir tada srauto žymiai padaugės ir tada gali būti, kad šito voštuvo vėlgi neužteks. Tai, bet kokia atveju dabar yra jie du ir šitas slėgį reguliuoja ir kartu ir viršlėgį, o šitas tiesiog atsidaręs, kai ramiai važiuojam. Sėdam, pralėkiam, pažiūrim, kaip čia dirba viskas. Biškį perlinko korolsas. Perdedam purkštuką biškį į kitą vietą, nes man tiesiog nelabai patinka, kad jis čia purškia į tą šlangutę ir varva tas kuras į kolektorių. Man norėtųsi, kad purkštų dulksna ir nereiktų čia bijot, kad į vieną tik tais įteka cilindrą, o kiti liesi lieka. Tai tuo labiau prieš pučiant biškį daugiau, reiktų padaryti biškį protingiau. Tai dėsim tiesiog čia purkštuką, kad jisai jau bus tas galiukas vamzdyje ir purkš jau tą, ką purškia tą dulksną. Prieš tai biškį buvau kitaip padarę, sugalvojęs ten užspaustą patį brūkštuką, bet pamandžiau užspaustą, jis tada prakiuro, ten susikraipė. Tai žodžiu, biškį perdariau kitaip, su šlangutis galiukų tiesiog susijungs ir, žodžiu, šiaip tai manau veiks puikiai čia viskas. Privirinom lūpytas tokias, kad nenusimautų čia, susidės kamučiukai, viskas žodžiu, manau bus ledas. Na, va, šiek tiek perdarėjim visus dalykus čia vakumus, čia va tiesiai vakumas eina į mūsų bovą. Kitas vakumas eina į keuliuką tvarkingai atskirai ir čia mūsų purkštukas stovi. Žodžiu, jo, dabar tai jau tikrai normaliai veiks ir ta kura dulksna pūs. Dar vienas dalykas, kurį dabar tik tai pastebėjau, nežinau, ar čia taip nebuvo iš pradžių ar kaip. Bet žodžiu, čia nelabai matosi, aišku, per kamerą, bet tas škyvelis mano įtempėjo, kur yra padarytas, jis yra pasviręs kažkaip taip į šoną. Neatsimenu, kad prieš tai tai būtų. Bet kad jį palenk kažkas galėjo, tai irgi nelabai. Kad jisai ten sudilo, sukrypo, irgi nėra variantas, nes buvo atsisukęs, žiūrėjau, nieks neklibo, viskas ok. Tik aišku, toks kersas tai nėra gerai, bet žodžiu, kol kas, manau, taip ir paliksim. Arba kai keisim škyvelį, vis tiek reiks išiminėti čardžerį, tai gal tada reiks biškį pataisyti, kad jie stovėtų. Šiek tiek apturėjom krešą su korolo. Tai jo, čia tokia buvo situacija įdomi. Norėjau mane apkaltinti, kad aš kaltas, nors tu prasme į šoną įvažiuotą yra. Tiesiog išvažinėjau iš kiemų ir sunkvežimis ten, žodžiu,
darbavosi ten, krovėsi vagoną ant savęs, tai tiesiog jisai ten savo krovėsi, aš pažiūrėjau, yra tarpas ir važiavau. Važiavau ir kai ties šita vieta buvo dešinys priekinis kampas to sunkvežimio, tai tas sunkvežimis pradėjo į mane važiuoti ir tiesiog įstūmė. Esmė, kad ten visi subėgę, sušokę, bendra darbiai ten, bendra pažįstami, pradėjau gydyt, kad čia aš kaltas ir ten, žodžiu, va, čia darbo zona sunkvežimio ir čia bet kokiu atveju aš visada kaltas būsiu, kad čia maišausi ir panašiai. Nu, žodžiu, smėtame, sakau, nesvaikit, pildom deklaraciją arba kviečiam policiją, tai tiesiog sukvietim policiją. Nereikėjo net 3 minučių, kad pasakytų, mašina šonu nevažiuoja, tai reiškia, tu įvažiavai į šitą korolą, žodžiu. Greitai išsiaiškino, kai policija atvažiavo ir jo, tai tiesiog patarimas nepasimesti, jeigu matom, kad ne mes kaltininkas, ne mes įvažiavom, nepasimesti kažkokiai tai draugelių miniai, kuri užsiverčia ant tavęs ir sako, eik, taigi čia tu kaltas, čia net gali važiuoti tiesiog, nes paskui dar to labiau būčiau išvažiavęs, tai dar jie būtų paskambinę, kad aš pabėgau iš įvykio vietos, nu žodžiu. Tai va, tai toks dalykas. Aišku, čia mažai to krešo, viskas čia yra ok, visi laimingi, visi gyvi, sveiki, bet kartais jo, teisybės lygio vietoj reikia paieškoti.
Kulisos aliumblokėlis. Kulisos aliumblokėlis.